Labą dieną, norime papasakoti apie Skyhouse programą. Kadangi jinai reikalinga tada, kada yra filtrai visi ir reikia jos nunulinti. Tai to, papasakosiu trumpai, ką reikia daryti ir kokia jinai yra jos veikimo principas. Kadangi matėte, įjungiam programą, lauksim, kol užkraus. Va, turime įjungtą programą. Yra visa programa, yra keli sektoriai. Pirmas sektorius, o ši čia rodo, kokia mūsų lokacija. Čia rodo, kas vyksta už durų, yra taršos, o apačioje yra skajus. Nu, jų būna daugiau, galima prisiregistruoti arba mažiau, bet jų yra. Tai va, čia mūsų lokacija, kaip matot. 50 moderat. Ir va, tai yra. Laukė šiuo metu yra daug užteršta iš tikrųjų. Ja. Vakar tiek nebuvo kaip šiandien. Matyt, vėjas paputė iš Alytaus pusės. Tai va, čia va čia yra, kas vyksta lauke, visa informacija. Ir ozono sluoksnis, ir visokie kitokie reikalai. Tai va, kas labiausiai, kas norės pasižiūrėti, tai va, ir įsidėks ir pamatys smulkiau. Toliau grįžtame ir toliau eina taip. Toliau eina skajus. Kaip sakiau, skajų galima priregistruoti kiek norit. Jeigu jūs turit namą, tai aišku, į kokie 3 gali būti, 2. Yra keli sektoriai skajus, yra įjungimo sektorius, yra filtrų sektorius ir yra programų sektorius. Kadangi yra jungimo sektorius, įjungiam, paspaudus jungimo rodiklę ten tokia, rodo visą jūsų istoriją, ką jūs su savo skajum darėt, kada jis buvo jungtas, koks jo užterštumas ir taip toliau, va, matot. Ryte buvo, vat, čia ne ryte, čia naktį pas mus yra va, labai švaru, bet kai va atsikeli, tai va prasideda raudona. Tai reiškia, kad buvo judesys ir buvo visi užterštumai, nu, ne užterštumai, daugiau dulkės. Tai va. Čia viską va gali, kam aktualu, ypač alergiškiam žmonėm ir taip toliau. Va dabar, kai pas mums yra su Alytaus nelaimė atsitikę. Toliau yra filtrai. Yra priekinis tas, kur didžiąją dalį sugeria dulkių, paskui HEPA filtras ir anglies filtras. Tai tas pats pirmas, kur daugiausiai sugeria didžiausių dulkių, didelį tą kiekį, ne didelį kiekį, bet didelius. Tai jį galima išplauti, išvalyti ir nunulinti, vadinama. Tai jeigu aš dabar paspausčiau clear, tai jį išvalys ir jis bus 100%. O toliau HEPA filtrą galima siurbti, bet plauti jo negalima, bet jo ir negalima nunulinti. Tai va, jeigu pas mus 95, tai automatiškai lauksim, kol visiškai rodys nulį ir reiks mums keisti, tai pats aparatas sakys ir karbonas. Karbonas tai yra jau kur kvapai visi, irgi jisai nei siurbiamas, nei plaunamas, lauksim, kol bus 0%. Tai tie du filtrai yra keičiami, o pats priekinis būna valomas. Tai kadangi jeigu jo neišvalysi programiškai, tai automatiškai mes lauk, kad jūs turit keisti filtrą, nors iš tikrųjų jums nereikia jau keisti to priekinio, jį reikia išvalyti ir tada. Tai va, kitas yra sektorius, yra programos. Va, girdit, kažkas bumsena ir va, juda visi dalykai. Tai vidurinysis sūnus spaudinėja filtrą ir yra va programos truputį apač. Va, yra pačiam apačioje ventiliatoriaus veikimas ir yra programos. Pavyzdžiui, nakties programa yra iki 3 ventiliatorių, jisai suksis puikiai. 4-5 jisai neįjungs, nes tai yra nakties režimas. Yra automatinis režimas, automatinis yra tada, kada
Pagal jūsų viduje esančią tempę, nu, tų dulkių visų kiekį, jisai automatiškai padarys ir filtruos jūsų namus. O turbo tai tikriausiai mes nenaudojame, užstrigo. Mes nenaudojame, bet dažniausiai, va, kai reikia labai greitai prafiltruoti jūsų kambarį arba butą. Va, automatiškai nustatyti, tai yra pagal jūsų viduje esantį... Ką tik išjungi. Jo, ką tik mums išjungi. Bandykime vėl įjungti. Va, vėl įjungi. Va, rodo dabar pasimis, kaip užteršta yra raudona. Visa, ne visai raudona, bet truputį. Va. Ir kiekvieną gali pasižiūrėti. Primaizdysime. Iš karto ant filtro paspaudė. Ai, su filtru yra taip, jeigu priekinį rodo... Sistema pati skaičiuoja tikriausiai oro gūsiai, bet pačiam ant to priedėlio nerodo, kad gali būti kažkoks jutiklis, kuris skaičiuoja, kiek gali būti. Tai tiesiog, kai jį išvalai, turi vis tiek nenulinti. Kitu atveju, jeigu jūs neturi tos programos, automatiškai gaunasi, kad skaičiuoja tol, kol bus nulis ir paskui jūs galvosit, kad sugedo filtras, o iš tikrųjų tiesiog jį reikia 100% vėl padaryti. Visi kiti filtrai yra perkami, ne juos plauti, tik vidurinį šitą HEPA filtrą gali siurbti. O toliau negalima, va, mūsų didžiausias elektrikas prikibo. Jeigu kam domina, rašot man arba žmonai ir mes pajungsim. O. Bet pajungsim jum, papasakosim ir išmokysim. Tai tiek šiam kartui. Ate. Va, paleidome programą Skajaus. Yra Skajaus paleistas. Ir va, pavyzdžiui, dabar jungkime kokį turbo režimą. O. Ar girdit mus? Arba galima nusistatyti savo norimą dydį. Greitį. Ei, negadinkim aparato. Ne, dar girdis. Bet va, tai jeigu ant vėjų. Tai va, valdosi puikiai. Ir per telefoną, taigi kur būsite darbe, ofise darbe arba kur nors kitur, namieji galėsite nuotoliniu būdu pasijungti. Svarbu tik turėti internetą.